Hendrikas Braunas reikia be abejo pagalbos. Lietkabelio mažyliui čia gerai, suvaikšto kamuolys, puik. Išgelbėja vėl savo komandą nuo garantuotų taškų. Aukšto ūgis, Kalaidzakis panajo. Taiklių metimų, keletas gerų epizodų gynyboje ir tu grįžti į rungtynes. Čia Georgijos Kalaidzakis, du jo taškai. Georgijos Kalaidzakis prieš jį perimetre Nigelas Heisas. Na, ne kartą jau šį sezoną galėjome įstikinti tuo, kaip Nigelas ginasi. Perdavimui pritrūksta kiek tikslumo. Georgijos Kalaidzakis prieš Milaknį. Šiek tiek lipa į medį čia. Na, Vasiliauskas. Gerai, čia suvaikšto kamuolys, bet Kalaidzakis tik dabar. Atlieka metimą per Nigelo Heis. Būtent Kėdainių ekipoje pastarosius du sezonus rungtyniavo Maldūnas ir buvo šios komandos kapitonas. Dar viena Dzūkijos klaida, Georgijos Kalaidzakis perima kamuolį, pats eina iki galo ir dar du. Na ir panašu, kad į šį finalinį ketvirtą žalgiriečiai turbūt atvyks pikinės formos. Apmaudi Dzūkijos komandos klaida. Vėl Kalaidzakis drąsiai iš toli ir pataiko ginklio skirtumo. Kamas. Georgijos Kalaidzakis dar vienas jo tolimas metimas.